Fascicla aussi qui est chantos evangelios pagal Luca. Trecia diena po Jesus mirties, du homo quiniei que lavo i caima, u sceses de cimties stadiu no Jerusalis, vedinema Emausu. Ie carbeio a pie visus tuas ivicius. Iemste besi calbant ir besi ginciant, prisiartino pats Jesus, ir eio cartu. Joacis buvo lic miglab trauctos, ir je jo nepažino. O Jėzus paklausė, apie ką kalbate ir ginčijatės eidami kelių? Jie nuliūdę sustojo. Vienas iš jų vardu Kleopas atsakė Jėzui, nejaugi tu būsi vienintelis žmogus buvęs Jeruzalėje, kuris nežino, kas joje šiomis dienomis atsitiko. Jėzus ramiai paklausė, o kasgi? Jie tarė jam, su Jėzumi iš Nazareto, kuris buvo pranašas galingas darbeis ir žodžiais Dievo ir visos tautos akise. Aukštieji kunigai ir mūsų vadovai pareikalavo jam mirties bausmės ir atidavė jį nukryžiuoti. O mes tikėjomės, kad jis atpirksas Izraelį. Dabar po viso to jau trečia diena, kaip tai atsitiko. Be to, kai kurios mūsiškės moterys mums uždavė naujų rūpesčių. Anksti rytą jos buvo nuėjusios pažiūrėti kapo ir nerado jo kūno. Jos sugrįžo ir papasakojo regėjusios apsireiškusius angelus, kurie sakė Jėzų esant gyvą. Kai kurie iš mūsiškių buvo nuėję pas kapą ir rado viską, kaip moterys sakė, bet jo paties nematė. Jėzus jiems tarė, o jūs, neišmanėliai, kokios nerangios jūsų širdys tikėti tuo, kas yra paskelbę pranašiai? Argi Mesijas neturėjo viso to iškentyti ir įžengti į savo garbę? Ir pradėjęs nuo Mozės, primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kas visuose raštuose apie jį pasakyta. Jie prisiartino prie kaimo, į kurį mokiniai keliavo, o Jėzus dėjosi einas toliau. Bet jie privertė jį pasilikti, prašydami, pasilik su mumis, jau vakaras arti, diena jau besibeigianti. Tuomet jis užsuko pas juos. Vakarieniaudamas su jais prie stalo, paėmė duonos, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė ir davė jiems valgyti. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jis pranyko jiems iš akių. O jie kalbėjo, argi mūsų širdys nebuvo užsidegusios, kai jis kelyje mums kalbėjo ir atvėrė raštų prasmą. Jie tuoj pat pakilo nuo stalo ir sugrįžo į Jeruzalę. Ten jie rado 11 su savo draugais, kurie sakė, tai tiesa, viešpats prisikėlė ir pasirodė Simonui. O jie papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Girdėjote viešpaties žodį. Mūsų postmodernioji visuomenė yra panaši į tuos mokinius, kurie nusigrėžia nuo Jeruzalės ir grįžta namo. Jie išgyveno prasmingus metus su Kristumi, tačiau tai jau praeitis. Viskas žlugo, kai Jėzus buvo aukštųjų kunigų ir jų vadovų visuomenės sąžinės pasmerktas mirčiai. Viskas žlugo ir liko tik atšalę pelenai. Pelenai tokie atšalę, kad net žinia apie Jėzaus prisikėlimą nebegali įspūsti juose ugnies. Kai kuriuos mūsiškės moterys mums uždavė naujų rūpesčių.
sako mokiniai. Tai negera naujiena, bet yra dar ir kita bloga naujiena. Mūsiškis moterys pradeda netekti galvos. Tikriausiai dėl nepakeliamo skausmo jos vargšės negali susitaikyti su siaubinga tikrove. Jų vyrų užduotis sugrįžti prie ankstesnio gyvenimo ir atstatyti pusiausvyrą. Viskas žlugo ir jie te gali kalbėti nostalgiškai būtuojų laikų, mes tikėjomės. Šioje evangelijoje Jėzus atlieka itin sunkią užduotį. Prabilti į žmonės, kurie kalba apie viltį būtuojų laikų. Ir stengdamiesi atgauti pusiausvyrą, ginasi nuo vilties. Iš tokios būsenos nėra išeities, bet tiesos ieškojimo. Todėl Jėzus provokuoja, o jūs neišmanėliai. Argi Mesijas neturėjo viso to iškentyti ir žengti į savo garbę? Kokios nerangios jūsų širdys tikėti tuo, kas yra paskelbę pranašėjai? Tariamas žlugimas nesunaikino išganimo, bet atvirkščiai. Išganimas įvyko būtent tuo metu. Bent jau tiems, kurie sugeba išvelgti. Tai buvo išganimo tarpsnis, būtinas tarpsnis, išganimo esmė. Tik pabaigoje mokiniai atpažįsta Jėzų laužantį duoną. Atpažįsta jį ne tik kūno, bet ir širdies bei proto akimis. Jie suprato, kad raštas apie jį liudyja ir duonos laužimo, savęs aukojimo ženklas paliudyja keleivo tapatybę. Jėzus nori ne vien tik apraišti savo prisikėlimą, bet ir įvesdinti į tikėjimo slėpinį, kuris bus aktualus per visą bažnyčios istoriją. Kaip sako šventasis Paulius savo laiške romiečiams, supraskite, koks dabar laikas. Išmušė valanda jums pabūsti iš miego. Dabar išganimas arčiau negu tuomet, kai įtikėjome. Toks yra tikėjimo dėsnys, į kurį įveda šį evangeliją. Esame visada arčiau išganimo po nusivylimo, negu tada, kai nebuvome jo patyrę. Ne visada aišku, kaip gyventi tokiu tikėjimu. Bet Kristus mums meta iššūkį. O jūs neišmanėliai.